mums labai svarbios rungtynės buvo tuo atžvilgiu, ne tik aišku turnyrės lentelės prasme, bet tuo atžvilgiu, kad Ivanas grįžo, grįžo Vaidas, Spydis buvo praleidęs vienas rungtynės, kad mes vėl kartu žaistume, šiandien pailsinom Tanerį, bet šiaip jau senokai nežaidėm tokia plačia sudėtim. Įėjimas į rungtynės buvo labai teisingas, to, ko mes ir norėjom šitose rungtynėse, ką mes apeliavom į žaidėjus po paskutinių rungtynių su Prienais. Tai žinot, mes daug tokių gerų metimų prametėm, bet mes ta metimo selekcija tikrai buvo gera. Daug tų iš pokrepšio prametėm, bet viską atidirbom, ką nesusikūrėm polime, viską atidirbom gynyboje. Ypač aš džiaugiuosi, kaip mes sudirbom ties perimetrų gynyboje. Tikrai išjungiam jų pagrindinius snaiperius, o jeigu ir kažką įmetė, tai per pakeltas rankas, tai tikrai čia turiu daug duoti kreditų žaidėjams, kiekvienam žaidėjui aikštelėje, nes įnešė savo aktyvias rankas, savo deflectionus ir savo kūną dėjo ten, kur reikėjo. Kaip aiškintumėt tą prastą pataikymą į žaidimo šį vakarą? Po dviejų kelinių 36%, atrodo, antrai pusėje šiek tiek pavyko pagerinti, bet kaip manot, kur problema? Toks tas krepšinis ir jau taip 100 metų. Kartais bus, kad tu pramesi, dėl to ir yra planas B apsiginti. Atkovotų kamuolių daug pasiėmėt per pirmus du kėlinius, antram, atrodo, labiau pavyko atsitverti jau Dzūkijai. Nu taip, ką aš nežinau, ką pakomentuoti. Realiai mes einam ant tų kamuolių ir tą akcentuojam. Jarvis Williamsas 3 iš 3 tritaškiai, Ivanas buvo irgi, ar nustebino, kad aukštaūgiai šiandien įsimėtė iš toli? Nenustebino. Nustebino kartais tik tai, kad mes prieš jų tą tokią gynybą turėjom daugiau išsimestų vidutinių mūsų gynėjai, bet kartais kišom kamuolį po krepšiu prieš Lapetą, kuris ten daug vietos užima ir ten mes didelio pranašumo neturim. Tai vietoj to, kad kartais apsisunkindavom savo paprasčiausiai gyvenimą, vietoj to, kad tuos pulapus įsimestume, kažko norėjom sudėtingiau. Tai dabar lauksit Lietkabelio pergalės ar norit patys išspręsti viską? Lauksim rungtynių su Neptūnu. Supratau. Ačiū, sveikinimai dar kartą. Dėkui. Treneri, dar apie tą patį Neptūną. Dar neteko jums žaisti su Damaičio Neptūnu. Šį sezoną, kokį įspūdį palieka šitas Neptūnas po Damaičio atėjimo? Labai mažai rungtynių jų žiūrėjau. Visą dėmesį kreipiam vėl, ką žaidžiam čia ir dabar rytoj pailsim ir jau po truputį ruošiamės Neptūnui. Tai nežinau, šiaip iš rezultatų, iš žaidimo, tai matosi, kad banguoja, bet potencialo turi. Pavojinga komanda. Tą žinom, kiek patyrusių žaidėjų turi, tą žinom, čia nereikia žiūrėti nieko, jokių video. Ir galų gale žinom kainą rungtynių. Ir tai yra mūsų play-offai. Mes tą suprantam. Važiuosim, mūsų play-offai kažkiek anksčiau prasidėjo ir važiuosim kaip į play-offus. Kalbant apie Tannerį Laisnerį, buvo paskelbta, kad smulkia trauma turi, kas atsitiko ir galim tikėtis jos Neptūnų. Tiksliai net nežinau po teisybei. Tikrai turėsim kitose rungtynėse ir tikrai nėra ten didelė problema. Manau, neblogai kovojame 3 kėlinius. Kaip ir pretenzijų tokių didesnių nebuvo išskyrus, kad pirmoje pusėje jie paėmė 14 kamuolių po mūsų krepšių. Tai blogai atsitverdavom, lipo per galvas. Pataikymas irgi buvo nekoks tritaškių, bet kita vertus metėme laisvus metimus, ypač pirmoji pusė susikūrėme metimus, nepataikėme, bet vis tiek laikėme žaidimą ir kas buvo akcentuota, kad neįsivelt su rytu į tą mes ir bėg. Nu, tai kam, bet mums tai tikrai nereikia į tą žaidimą įsivelti. Mes porą minučių įsivėlėm, neiškentėjome. Aišku, metimai gal jie laisvi, bet ne laikų skaitavo. Ir rytas iš karto atsakė greitom atakom, pabėgo 20 taškų, paskui vėl apsiraminom, vėl į savo rėmą žaidimo įėjom ir rezultatas toks, koks yra. Kaip pavyko tą atkovotų kamulių problemą sutvarkyti, nes antroji pusė rytas tik vieną polime atkovojo, kaip per pirmus du kelinius, kaip sakėt, 14? Atsitvėrė, paprasčiausiai reikia anksčiau savo žmogų. Buvo akcentuota, kad nenugaras statyto veidų pasitikti, tada tu žmogų matai, neužleidė jo po krepšių, ypač Radzevičiaus, kuris visą laiką eina aukštį šiek tiek anksčiau atsitvėrė, nes pirmoji pusė labai giliai bandėm atsitverti, nu ją vis tiek, tas fiziškumo turi daugiau, apšoka, sugrūda po krepšių, kurio mums mažiau šansų atkovoti kamuolius. Šiandien be Zigmantavičiaus ir be Ranitavičiaus, kokia jų situacija, kokia būklė?
Sigmantavičius serga, ten turi virusą, o Ranitavičiui koja skauda, tai nematau aš ten jo dabar tikslo, nematau jo kažkur tai leisti rungtynės ir jis negali. Nu, manau, play-off turėtų sugrįžti. Aštunta vieta turnyro lentelėje, labai realu, kad būtent su Rytu ir žaisit ketvirtfinalį. Kiek tai parankus varžovas jums? Na, aš nežinau, nuo kada šią Dzūkiją pradėjo rinktis parankus, neparankus, įdomu, gal nuo šių metų. Parankus mums, nu nieks mums neparankus turėtų būti, nuo visi, komanda su biudžetais, su lygiu, su žaidėjais, gerais, su patirtim. Aš net negalvoju, kuris tam parankesnis mums būtų, ar Žalgiris, ar Rytas, mes žaisim savo žaidimą, ar su tais, ar su tais. Dylanas Frajus ten rungtynių pabaigoje skaudžiai nusileido ant parketo, ar gal žinot, kiek ten rimtai nukentėjo? Nu, mat, vėliau šiek tiek pasimatysis, ant galvas susitrenkė krizdamas, dabar liktai nieko nėra. Vėliau apžiūrės daktarai ir bus matyti.